Reiškia, bus ar konfliktai bus, ar bus su ta visuomenė sutarta, o čia jau turim spręsti, kokią mes iš tikrųjų tą politiką vykdysime. Iki šiol, deja, nuo pat Sąvartyno atsiradimo, reiškia, tos pradžios, buvo vykdama jėgos, sakyčiau, tokio buldozerio politika. Būdavo stengiamės, reiškia, ten pakliūtis, jas apvažiuot, apeiti. Ir turim šiandien tokį rezultatą. Iškiai pasirodo, kad pats Sąvartynas neteisėtas yra. Blogi santykiai su vietos gyventojais, blogi santykiai su Elektrėnų taryba. Šiandien aš nežinau, Elektrėnų taryba ne vienos praktiškai politinės partijos, kuri paremtų, bent jau viešai paremtų, tokio Sąvartyno, koks jis šiandien yra, tolimesnį darbą. Kaip žinot, teismas yra atidėjęs sprendimą, metus laiko iki šių metų spalio 15, ne? Gali tas Sąvartynas veikti, priimti šiukšles, o toliau jis turi būti teismo sprendimų darytas. Ar politikai sprendžia tos klausimus, kur tiesa šiukšles? Tada nakės, labai greitai. Jeigu tai nėra net rinkimų kompanijos, reiškia, mūsų programai, tai tada programose tai iš tikrųjų kelia didelį nerimą. Aš žinau, vėl bus spaudimas Elektrėnų. Kažkodėl tai Elektrėnai turi tas Vilniaus problemas visas prisijimti ir spręsti, kaip ten reiškia, sutvarkytos kelius, apvažiavimas, kaip sutvarkyti santykius su gyventojais, kad jiems neišginėsime, dabar kvapai jau ateina į kertinę 14 km. Du trečdaliai, jeigu ne trys ketvirtadaliai savivaldybės, kenčia nuo to Sąvartyno, vasaros kvapai. Reiškia, vežamas dumblas, nekontroliuojama, visi tie pažeidimai, Vilnius tik tai nusišalina. Čia mes savo šiukšlės išvežam, atiduodam mums, jūs ten toliau. Dėl jūsų problemos, ne? Dėl mūsų, ne? Padominėčiai, tai yra jūsų problemos. Jūsų šiukšlės yra jūsų problemos. Ir aš manau, kad toks Sąvartynas, jo kolegijos, reiškia, kreipėsi vartas į kolegiją, tarybos kolegija nepratėsė, reiškia, nepriėmė tokio atitikimo, reiškia, taip tariant, nesutinka, kad būtų leidimas toliau pratęstas. Aš manau, kad naujoje taryba taip pat laikysis gana griežtos pozicijos. Tokio Sąvartyno, koks šiandien yra Kazokiškis, o tai jis iš esmės nepaisinti tų pažadų, didelių planų, čia kaip buvo tos pasakos, čia 200 milijonų atvažiuosios darbo vietos sukurtos, čia moderniausias Europos Sąvartynas, iš tikrųjų šiukšlių krūva. Kernavės mūsų istorinė kultūrė, kaip sakom, paminklą, reiškia, padosti, reiškia, sukrautas didžiulis šiukšlių kalnas, ir kuris, reiškia, teršia visą Afriką, visą kraštovaizdį ir taip toliau. O vietos gyventi, susidaro gyvenimas neįmanomas. Ir aš noriu, kad ta problema, reiškia, čia buvo oficialus visi kalbos, kad čia užsivos, tai mes jau tam visai grįžtum, senai tas kalbos. Bet nieks kas yra padaryti. Kas yra padaryta, klausimas. Ir jeigu galvojam, kad čia mes pastatysim tos konteinerius ir patys žmonės, ir čia šiukšlės jau užsivaizdžiu. Čia yra gėlių, čia dar nekomet nebūt. Jeigu valdžia nestatys, reiškia, turinių šiukšlių rūšiavimą. Ir patys žmonės šitų šiukšlių neišsirūšiuos ir neatvežti tą Sąvartyną, reiškia, jau tai, kažko negalima, kažkur panaudoti. O tai jau, kai nesuprantu, ten turi belikti net 10-15%. Prašau, ką jūs siūlote, jūs konstatuojate, kad yra blogai. Visi čia susirinko susirūpinti. Pirmiausia, ta grupė, sutinka, kad jūs įdavote. Aš noriu pasakyti, ponai, reiškia, jūs paklausite, kaip jūs atrodo, reiškia, ar visuomenė tai yra, taip sakant, išnuošinti pokrštelę, ar visuomenė sprendžia valstybės likimą. Ar visuomenė tik Vilniuje ar Elektrėnų? Vilniaus likimą. Elektrėnų visuomenė sprendžia Vilniaus likimą.
Tai dabar jūs taip pasakėt, kad politika viską išspręs, politika viską padarys, bet iki šio laiko nieko neišsprendė. Mes, Jungtinis demokratinis judėjimas, sustabdėm tą procesą, kad jis nevyktų toliau, bet laikinai